Auto ilgalaikė. Auto trumpalaikė. Auto verslo nuoma. Admita. Ne tik rakteliai rankoje. Taigi turbūt ir patiems tokias slogas rungtynėse, ne? Kas labiausiai išmušė? Jo, nu tai tokias natūralu kažkiek po roko traumos tas realiai buvo mūsų pusė komandos. Tai tas turėjom persigrupuoti ir daug kas naujas rolės, to laiko nėra daug pasiruošti, tai kažkiek tas ir matėsi, kad pradžioj tokie biškai pasimetę buvom. Aišku, dar Margoto trauma tokia kažkaip labai ne vietų, ne laiko, tai toks, nu... Nieko nepadarysi, reikia eiti kovoti, bet aišku, gaila, tikrai daug tų traumų labai. Su tam traumos siaubas kažkoks. Nu jo, ir tokios tos traumos, nu, kur ten kažkas pastato koją, ten... Nu, nėra ko norėt. Iš tikrųjų, dažnai žaidžiam, tai nieko nepadarysi, reikia eiti kovoti ir nesvarbu keliasi. Kaip pats jautė Roko ta netektis? Matos, kad ir nuo spacingo dalykų turbūt prasideda dar ir kamuolio judėjimas, tokia nerandat savo vietos, kaip pačiam jausmas viduje? Tai natūralu, vis tiek jisai buvo realiai, kaip minėjau, pusė komandos, tai kamuolys pas jį rankose būdavo ir 6 savaitės ruošiamės taip žaisti, kad pas jį kamuolys ir staiga jo nėra ir turim persigrupuoti per vieną dieną. Tai tas nebuvo lengva, bet manau kiti visai neblogai išėjo ir pakeitė kiek išėjo. Šiandien ta rotacija 8 žaidėjų beveik daugiau minučių teko sužaisti, kaip su nuovargiu jaučiasi, ne? Tai aišku, kažkiek jaučiasi, bet aš manau visom komandom panašios sąlygos. Žaidžiam tom pačiom dienom, tai jaučiasi nuovargis, bet visi taip žaidžia dabar, tai nei čia pranašumas, nei ką, tiesiog turime eiti ir žaisti. Po pertraukos buvo kažkokie taktiniai pokyčiai ar daugiau iš tiesiog savęs suradot būdų kaip perlaužti? Kažkiek faktas tas akcentas buvo, ką ir pradžiai bandėm iš Jono, kad ten pirmoje pusėje nelabai jo matėm, kad ta prasme jis nėra čia prieš ką jam žaisti, ta prasme prieš tą priekinę liniją, tai kažkiek jo paieškom. Tas padėjo atsiplėšti ir tas buvo vienas iš tų raktų į pergalę. Realu, kad ir su Latvija raktas gali būti panašus, Jonas Valančiūnas būdos aikštelėje? Turbūt čia aišku trenerių planas kaip paruoš, bet manau, kad taip. Antram kėliny pats skaudžiai krito jam parketą, atrodo net ir parketas suskambėjo. Skausmingai buvo? Buvo, jo, tas toks momentinis biškį ant riešų nusileidau, jaučiasi, bet manau nieko rimto, vis tiek žaidžiau, tai nieko baisaus tikiuosi. Gyti leidžiat suprasti, kad tos traumos nėra atsitiktinumas, viskas dėl to didelio buvo? Ne, tai visam čempionate, ta prasme, matėm, kiek žaidėjų iškritę, tai natūralu žaidžiam, kas antrą dieną čia buvo, kad žaidėm vieną po kitos, tai dideli krūviai, daug varžybų įtemptų, tai traumas ir atsitinka. Atrodytų viskas kaip ir tvarkoje, 4 pergalės, 1 pralaimėjimas, antra vieta grupėje, bet į Latviją ir Rygą vykstama turbūt tokiamis dvejopomis nuotaikomis. Manau, nėra kur trauktis, ta prasme, vis tiek išeinam, žaidžiam 5 prieš 5 ir viskas prasideda nuo 0-0. Tai turim visi susigrupuoti bendrom jėgom, išeiti ir tikrai negalvoti, kad čia jau kažką pralašėm. Turim tiesiog prasideda play-offai, turim išeiti, sukoncentravę nuo pirmų minučių ir atidirbti. Pačiam pirmas čempionatas rinktinėtas krūvis, kaip nemažai kalbėjome, gazdina, kažko panašaus tikėjasi ar kokia savijauta? Ne, viskas kaip ir tvarkoj. Manau, to fizinio krūvio yra, bet tam ruošimės 6 savaitės, tai treneriai visą planą sudėliojo ir viskas tvarkoj. Margo trauma rimta, kas girdėjo iš pirmo? Nežinau, jis taip pasuko tą čiurną nesmagiai, ten per kubą kiek matėsi, tai nieko nežinau, reikės čia daktarų klausti, bet neatrodė labai gerai. Dabar žaidėjai taip Grandys, kaip Velička ir Sargiūnas, 2 debiutantai, kokia tai didžiulė atsakomybė jiem ir kaip jiems sekasi tvarkyti, kokie jiems sunkumai, sakykim, buvo iš tų rungtynių, kas matėsi? Aišku, kažkiek jaučiasi, bet manau vis tiek jie turi tą savo charakterį ir eina kovoja, stengiasi. Čia ir jiem tas šansas geras atsiradęs, tai rodyti save ir panašiai. Tai
Nieko, dirbs, atiduodas visą save ir žiūrėsim, kaip bus. Gydė dar iš tos psichologinės pusės, Rokui, kur pačią traumą matėt aikštėje šiandien Normanto, kaip nepalūžti būtent šiuo atveju? Nieko, tos traumos toks jau dalykas šitam sportui, apskritai, bet kokiam sportui neišvengsi jų ir tiesiog čia yra natūrali krepšinio dalis. Tai svarbu, kaip yra svarbiausia tą rezultatą kažkokį turėti gali rungtynių. Tai tiesiog eini dirbi nemalonu, bet turi nežiūrėti tai ir dirbti iki galo. Treneris Antanas Reika mėgdavo sakyti, kuo sunkiau, tuo geriau. Ar galima šitą frazę jau traukti į dienos šviesą? Manau, po čempionato pasakysim, jeigu bus gerai viskas. Bet taip dar žiūrint į Rygą, lūkesčius atrodo ir užsikėlėm, bet ir turim tų problemų. Slegia kažkiek, kad ir nežinomybė tą, kaip pavyks. Nežinau, aš manau, nieko nepadarys. Taip yra jau su tom traumom ir viskas. Kaip minėjau, turim išeiti atidirbti vieni už kitus, pastovėti, kiek išeina, vis 100% atsiduoti ir žiūrėsim. Jums asmeniškai šiaip rezultatyviausios rungtynės čempionate, ar galim sakyti, kad jau tą žaidimo ritmą galbūt labiausiai šiandien geriausiai pajutė iš viso čempionato rungtynės? Jo, turbūt, nes kažkiek ir persigrupavom ir vėlgi buvo Rokas, tai kamuolys pas jį, ta mano rolė irgi kažkiek kitokia buvo šiandien, kažkam reikėjo biškį irgi prisidėti. Tiesiog darau tai, ko reikia treneriai ir viskas. Auto ilgalaikė. Auto trumpalaikė. Auto verslo nuoma. Admita. Ne tik rakteliai rankoje.